Laidą remia Biogaja. Tavo pilvuko draugas. Pripučiami ratai, rankovės, kamoliai ir baimė dėl saugumo vandenyje. Jei ir jums tai pažįstama, šis reportažas būtent jums. Nes šiandien dalinsimės patarimais, kaipgi vaikus greičiausiai išmokyti plaukti. Atėjus šiltajam maudinių sezonui, tėveliai dažnai pradeda savo atžalas mokinti plaukti įvairiuose vandens telkiniuose. Tačiau specialistai patarė, kad ruoštume roges vasarą, o mokytis plaukti pradėtume dar žiemą. Tad siūlome žiūrėti reportažą apie vaikų ir tėvų laisvalaikį drauge, bei patarimus, kaip saugiai išmokyti vaikus plaukti, kad kiekviena išvyka prie vandens būtų maloni. Ilgametę darbo patirtį turinti plaukimo trenerį Milda mums atskleidžia bene pagrindinės problemas, dėl kurių tėvai kreipiasi į specialistus, kad būtent šie padėtų išmokyti vaikus plaukti. Šiuo metu tai yra padaugėję, yra, kurie vaikai ateina su vandens baime. Tai yra tas mūsų kai kurių tėvų per didelis atsipalaidavimas prie vandens telkinių vaikui padaro ir žalą. Iš kitos pusės tėvų ir iš priešinga pusė yra, kur vaikus nuo mažens gazdina, nelipki vandenį, nedaryk to, nes nuskesi. Atveda specialistui ir jau tada mokinkit jį plaukti. Iškalbingasis domas taip pat bando įveikti plaukimo techniką, nes vasarą draugė su mama ir močiute ilsėsis, kaip atsako saloje, taip ir neišmoko plaukti, todėl šiandien jis čia. Mano vardas domas ir čia mokinuosi plaukti. Ir kaip tau sekasi? Gerai. Ar jau moki plaukti? Nu, dar mokinuosi. O kas labiausiai patinka? Nu, kai apsilimas ir kaip plaukia nugaras. O anksčiau nemokėjai plaukti ant nugaros? Nu, ne, nes truputį, nu, kai pas buvau įskridęs į tokią salę, tai jas nuo močiutės pas mamytę, nuo mamytės pas močiutę, bet su plauktukais. Taigi, drąsusis domas nusprendė išmokti plaukti, kad kitą kartą, vykdamas atostogauti su mama ir močiute, galėtų plaukti be baimės. Pasak trenerės, kuo vaikas mažesnis, tuo lengviau jį išmokyti plaukti. Anksčiau yra lengviau, todėl kad vaikas kartodamas daug kartų judesius lengviau tą padaro. Vyresniam amžiui jau įsijungia mūsų protas, mąstymas, tai yra kontrolė. Aš to bijau, aš to nedarysiu, man čia nepatogu. Profesionali plaukimo trenerė teigia, tėvai vaikus į plaukimo treniruotes atveda dėl dviejų priežasčių. Tuomet, kai vaikas turi pernelyg didelę vandens baimę, o tėvams pritrūksta žinių, kaip padėti vaikui su ja susidoroti. Antroji, kur kas malonesnė. Jisai ilsisi aktyviai su vaiku kartu, nes tėvai šitoj treniruotėje yra asistentai trenerio, nes jie palydi vaiką, prilaiko, pakartoja klaidas, ką treneris pasako, pratimus daro. Ir kitos pusės jie patys protiškai, kaip sakant, ilsisi nuo savo rūpešių. Jie yra čia ir dabar, stengiasi tiksliau būti. Gal kas nors ir pramoksta, irgi plaukimo įgūdžių savo patobulina. Mokant vaikus plaukimo pamokose, draugė su tėvais galima greičiau matyti jų pažangą. Tėvai sako, aš tikrai negalvojau, kad jisai tą gali padaryti, nes jisai N metų to nedarė, o šia punkt per vieną treniruotę ir padarė. Rekomenduojama treniruotės lankyti 2 kartus į savaitę. Ir nors kiekvienas vaikas yra skirtingas, trenerė Milda teigia, kad per 3 mėnesius jau galima daugumą vaikų išmokyti plaukti bent 2 plaukimo būdais. Tai tikrai per 3 mėnesius vaikas jau sugeba laikytis ant vandens, jeigu jau plaukti dar nemoka, bet laikytis gilioj vietoj, išplaukti iš gilios vietos tikrai gali, šuolį vandenį padaryti. Be to, kad vaikas išmoksta gerai plaukti, trenerė per ilgametę savo darbo patirtį įžvelgė ir kitų plaukimo užsiėmimo pliusų. Tėvai patys stebėsi, pažįsta savo daugiau jau vaikus šitose treniruotėse, nes bet kokiu atveju, ar tai teigiamas ar neigiamas elgesys, tėvam atsiveria tie vaikai daugiau, tai ir yra kokybiškas laisvalaikis, vieni kitų pažinimas ir galiausiai ryšys tarpusavio atsiranda ir vieni kitiem padeda aukti. Kad ne namų ar pamokų ruoša, bet neįpareigojantis laisvalaikis gali padėti vaikų ir tėvų tarpusavio santykiams, pritarė ir šeimos santykių specialistė Vaiva Bingelienė. Šiais laikais visi kalba apie emocinio ryšio svarbą,
vaiko raidai, suaugusio žmogaus gyvenime, o kaip kitaip vaikas galėtų užmegzti emocinį ryšį su tėvais, kada geriausiai negu kartu leisdami laisvalaikį. Todėl manau, kad kartu praleistas laikas, aišku, priklausomai nuo vaiko amžiaus, labai labai svarbi kiekvienos dienos dalis. Pasak specialistės, norite, kad išmaniosios 21-ojo amžiaus auklės, telefonai, televizoriai ir kompiuteriai neužgoštų jūsų ir jūsų vaikų santykių, tuomet pradėkite galvoti apie bendrą laisvalaikį kuo anksčiau. Štai tėtis Vaidas ir jo sūnus Dovydas nuo sausio pradžios jie drauge pradėjo lankyti plaukimo treniruotes. Aktyvų laisvalaikį mėgstantis tėtis pasakoja, kad vasarą pritruko laiko Dovydą išmokyti plaukti, tad nusprendė vasarai pasiruošti iš anksto. Šiandien jie jau penktoje treniruotėje ir mielai sutiko pasidalinti su mumis savo pasiekimais. Susipažinkime su jais artimiau. Jūs rodys per televizorių? Rodys. Per kurį kanalą? Per TV3. Ką išmokot jau papasakot truputėlį? Nu, ką išmokai? Mokom laikyti, kvėpuoti, pirštutį laikytis paviršyje. Išmokom plaukti. Po biškį išmokstam plaukti, tobulėjam tik vieną dieną, Tai ar geras laisvalaikio praleidimas kartu su sūnumi? Nu, taip, pas mus dažnai tas laisvalaikis būna toksai, kad kažkas ar slidinėjam, ar čiožinėjam, ar plaukiam baseinę, tai čia viens iš tų dalykų. Jeigu būtų daugiau to laisvo laiko, tai dar sugalvotume ir kitų laisvalaikių. Bet plaukėjimas tai viens iš tų tokių, kur labiausiai patinka. Taigi, kad vaikas tinkamai ir techniškai taisyklingai išmoktų plaukti, reikėtų pasitelkti profesionalų plaukimo trenerį. Tokiu būdu mokymosi procesas bus greitesnis, paprastesnis, o plaukimo technika taisyklinga ir užtikrinta. Na, o jeigu nusprendėte patys plaukimo mokyti vaikus vasarą, būtinai pasikonsultuokite su profesionalais, kaip tai daryti teisingai.